daro, grumdamiesi su varžovais. Bet ir šio šanso neišnaudoja aikštės šeimininkai. Ir kaip pabėga į priekį Arnas Butkevičius ir dėjimas iš viršaus ir Tomui Pačėsui to, ką matė, užtenka per akis. Minutės per traukėlį, ar tai yra reklaminė pauzė? Turbūt nėra esminis dalykas, bet per traukėlį tikrai reikalinga Lietuvos rytui.